Tiesos akibrokštai. 10 Dievo įsakymų 2 tekstuose Torai paminėti. The 10 commandments of God are mentioned in 2 different texts of the Torah. Išėjimo 20 skyriui ir pakartoto įstatymo 5. In the Exodus 20 and in the Deuteronomy 5. Viskas tas pats parašyta išskyrus 4 įsakymas. Everything is written the same except the 4th commandment. Rimti skirtumai yra 4 įstatyme. Only serious differences are present in the 4th commandment. Pavyzdžiui, Išėjimo knygui tekstas sako, kad sabatą švęsti reikia todėl, kad Dievas per 6 dienas sukūrė pasaulį 7 ėjus. And in the Exodus 20 it is said that one must rest during the Sabbath day because God created the world in 6 days and rested on the 7th. Pakartota 5:15. And pakartota įstatymo. But the Deuteronomy 5:15. Sako, ne, todėl, kad žydus išvedė iš Egipto. It is said that the Sabbath must be celebrated because the Jews were driven out of Egypt. Kaip žinot, Biblijoje nieko atsitiktinio nėra. And as you know, there's nothing contingent in the Bible. Kiekvienas toks niuansas, iš to kyla labai didelis moralas ir įdomi tiesa. All of these nuances, from these nuances, a great moral teaching comes out. Nu ir mes kalbėjom, kodėl taip yra. And we talked why is it that these things differ. Buvo puikių atsakymų. There were great answers. Bet dar nepasiekėm to atsakymo, kuris iš tikrųjų čia yra. But we have not reached the answer that it truly is in there. Gerai, be didelės įžangos pradėkim jauti už ragų. Without any further introduction, let's start. Mes kažkada kalbėjom, kad egzistuoja 3 Izraeliai. We have talked once that there exists 3 Israels. Kūniškas, politinis ir dvasinis. The bodily, the political, and the spiritual one. Vadinasi, turi būti 3 Egiptai. And it means that there must be 3 Egypts. Kūniškas, politinis ir dvasinis. A bodily, a political, and a spiritual one. Logiška. Logiška. Ir vadinasi, turi būti 3 išėjimo iš Egipto būdai. And it means that there must be 3 ways of exodus of Egypt. Kūniškas, dvasinis ir politinis. A bodily, a political, and a spiritual one. Logiška. It's also logical. Logiška. Mes tuose atsakymuose labai puikiai bendruomenės nariai išsakė, puikiai išaiškina apie tą išėjimo iš dvasinio Egipto. And the members of the community explained correctly about the spiritual exodus from Egypt. Viskas teisingai, tačiau pakartotas 5 skyrius ne apie dvasinį išėjimą kalba. But everything is right, but the Deuteronomy 5 does not talk about the spiritual exodus. Čia kalba bus apie išėjimą iš politinio Egipto. Here it is a talk about the exodus from the political Egypt. Pasižiūrėkim. Parašytas šitas įsakymas pakartoto įstatymo knygoje. And this commandment is written in the Deuteronomy. Pakartoto įstatymo knygai. Pakartoto įstatymo knyga pranašiškai kalba apie visus dalykus simboliais, kurie dar kartą pasikartos, tik šiek tiek kitokiu būdu. And this book in a prophetic fashion talks about how things will yet again reappear, will be went through again, but some differences will be present. Tokia šita Toros knygos, pakartoto įstatymo knygos prasmė. And this is the meaning of this Deuteronomy of this book. Ar nekildavom kartais klausimus, kodėl gavo Mozė ant Sinajaus kalno Torą, viskas surašė, sudėjo, paprašė, ir dar po kurio laiko Moabo žemė dar kartą pakartoja atskirą knygą parašė. Kai ką praleido, kai ką papildė. The question not raised itself why when Moses first received the laws of the Torah, wrote everything down, that in the land of Moab he yet again received another other laws and rewrote, and some added some removed some.
Kaip žinot, viskas Biblijoje yra, bet koks dalykas yra informacijos perteikimo būdas. And as you know, many of the forms of the Bible are forms of transmitting information. Taigi apie pakartotinius dalykus. So in the Deuteronomy, it will be talked about repeating things. Aha, pasikartos kažkoks išėjimas dar iš Egipto, Izraelio. And so it means that some kind of thing will repeat itself, some kind of a repeated exodus will be present. Ir antras dalykas. And the second thing. Ir pačiam pakartoto įstatymas 5 skyriui 2 kartus pakartotas išėjimas iš Egipto. And in the same Deuteronomy 5, the exodus from Egypt is repeated 2 times. It's just, yeah. Pirmą kartą dekalogo preambuliai. In the first time, in the introduction of the Decalogue. 6 eilutė. The 6th line. Jis taria, aš esu viešpats tavo Dievas, kuris tave išvedė iš Egipto žemės, iš vergijos namų. I am the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Ir toliau neturėjo kitų dievų šalia manęs. Aiškiai, dekalogas prasideda. Pradžia visada. Ir išėjimo knygos tas pats, kad aš išvedžiau tave iš Egipto žemės. And so, as in Exodus 20 and so in Deuteronomy 5, the 10 Commandments begin with the saying that I have brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Ir vėl 15 eilutė kartoja, kad tu buvai vergas Egipte, iš ten tave išvedė viešpats tavo Dievas galinga ranka. And then again, in the 15th line, the same thing is repeated, that you were slaves in Egypt and the Lord your God brought you out of there with a mighty hand. Kadangi pakartoja šitą faktą, and that because this fact is repeated, ir šalia to tas pakartojimas yra pakartoto įstatymo knygoj, and that this repeated saying is present in the Deuteronomy, in the repeated writing of the laws. Kalba apie pakartotą išėjimą iš Egipto. Here it is talked about the repeated exodus from Egypt. Žinot, Ozėja 11.1, kaip sako. And how Hosea 11.1 says. Sako, kai Izraelis buvo jaunas, mylėjau jį ir iš Egipto pašaukiau savo sūnų. When Israel was a child, I loved him, and out of Egypt I called my son. Ir vėl bus jaunas Izraelis pašauktas iš Egipto. And so a young Israel will be called out of Egypt. Kas tas Izraelis, kas tas Egiptas? What is that Israel and what is that Egypt? Those different Israels, different Egypts. Jeigu čia ne kūninis. If it is not the bodily one. Čia ne apie dvasinį. It is not about the spiritual one. Nes dvasinis visada ir visur vyksta. Because the spiritual exodus of Egypt is present always and everywhere. Dvasinis išėjimas iš Egipto į altruizmą vyko ir iki žydų tautos atsiradimo. Visada, kai žmonės gyveno žemėje, jis vyksta. Ir vyks toliau, ir visada vyksta, visur. And the spiritual exodus from Egypt to us souls striving for altruism was present even before the Jewish nation was present. It was always everywhere and always present, this spiritual exodus from Egypt. Bet čia kalbama apie vienkartinį išėjimą, kaip ir kažkada kūniškas Izraelis išėjo iš Egipto. But here it talks about a single time, a single occurrence exodus. O čia bus iš politinio Egipto. And this will be an exit from the political Egypt. Aš dabar nesiplėsiu prie argumentų, mes kažkada esam kalbėję apie šitą argumentą, kad politinis Egiptas yra Tarybų sąjunga. And Soviet Union. And we already talked about it, and so we'll not go in detail into the arguments, but we have established that the political Egypt is the Soviet Union. Nes jau kalbėjom, kad, pavyzdžiui, TSRS. We have already talked about that the USSR. Geometrinė skaičių suma. The geometrical sum of numbers. Samech reiš. Samech reiš. 380. It is 380.
Tuo tarpu Egiptas, Micraim irgi 380. And meanwhile, Egypt, Mitzrayim, is also 380. Apie simboliką, žvaigždės, piramidės, mumijas ir Tarybų sąjungoje ir Egipte mes jau čia daug kalbėjom, dabar nebesigilinsiu, negrįšiu prie to. And we already talked about the symbols, about the stars, various mummies. We already talked about it, and now I will not go in detail on this. Kad Tarybų sąjungos valdžia buvo ateistinė. That the rule of the Soviet Union was atheist. Faraonas irgi ateizmo simbolis. The pharaoh was also a symbol of atheism. Prisimenate Išėjimo 5 skyrius, antra eilutė. As we remember Exodus 5:2. Faraonas atsakė, kas yra jūsų viešpats, kad klausyčiau balso ir išleisiu Izraelio, aš nepažįstu viešpatės ir aš neišleisiu Izraelio. Pharaoh said, "Who is the Lord that I should obey him and let Israel go? I do not know the Lord and I will not let Israel go." Ateizmas netiki Dievą. So this is atheism, does not believe in God. Taip, tai žodžiu viskas Tarybų sąjungoje atitinka. And so everything fits to the Soviet Union. Pranašas Izaijas And now the prophet Isaiah pranašauja, kad ateityje į Egiptą dvasiškai ateis Dievas ir jį išgelbės. that into Egypt God will come spiritually and save it. Į politinį Egiptą. Into the political Egypt. Izaija 19 skyrius. Isaiah's 19th chapter. Pirma eilutė sako. The first line says. Pranašavimas apie Egiptą. Štai viešpats ateina į Egiptą ant lengvo debesies, Egipto stabai dreba, jo įvaizdžių ir egiptiečių širdis tirpsta juose. An oracle concerning Egypt. See, the Lord rides on a swift cloud and is coming to Egypt. The idols of Egypt tremble before him and the hearts of the Egyptians melt within them. Viskas tas pats kaip ir Mozės laikais kūniškame Egipte. Everything is the same as in the bodily Egypt of the time of Moses. Ateina viešpats į Egiptą dvasiniu būdu ir ten stabai dreba. God enters Egypt in a spiritual way and there the idols tremble. Išėjimo 12:11. Exodus 12:12, atsiprašau. Exodus 12:12. Ta naktį pereisiu visą Egipto šalį, žudysiu visus pirmagimius žmones ir gyvulius ir visiems Egipto dievams įvykdysiu teismą, aš viešpats. On that same night I will pass through Egypt and strike down every firstborn, both men and animals, and I will bring judgment on all the gods of Egypt. I am the Lord. Matot, koreliuoja. Ten Egipto dievams teismas ir čia Egipto į politinę ateina ant lengvo debesies, Egipto stabai dreba. And as in those times God came and destroyed the idols, so in the political Egypt this will also be the case. Visko dabar nenagrinėsiu, šitas skyrius, paskaitykim tik tai šitas skyrius, kas bus tame Egipte, tai yra Tarybų sąjungoje. And I will not read everything, but let's read only the part when what will happen to the political Israel when the time comes. Bus nagrinėjimas 19 Izaijo skyrius. Isaiah 19. Nuo 18 iki 22. From the 18th to the 22nd lines. Tada Egipto šalyje bus 5 miestai, kurie kalbės Kanaano kalba ir prisieks karinį viešpačiui. Vienas bus vadinamas Saulės miestu, Egipto žemės vidury stovės aukuras viešpačiui, o krašto pasienyje paminklas jam. Tai bus ženklas ir liudijimas apie viešpatį Egipto krašte, nes jie šauksis viešpatės pavojų iškilus. Jie siųs jiems gelbėtoją, kuris kovos ir išlaisvins juos. Viešpats apsireikš egiptiečiams ir tą dieną egiptiečiai pažins viešpatį. Jie aukos jam deginamąsias ir duonos aukas, duos įžadus viešpačiui, laikysis jų. In that day 5 cities in Egypt will speak the language of Canaan and swear allegiance to the Lord Almighty. One of them will be called the city of destruction. And that day there will be an altar to the Lord in the heart of Egypt and a monument to the Lord at his border. It will be a sign and witness to the Lord Almighty in the land of Egypt. When they cry out to the Lord because of their oppressors, he will send them a savior and defender and he will rescue them. So the Lord will make himself known to the Egyptians, and in that day they will acknowledge the Lord. They will worship with sacrifices and grain offerings. They will make vows to the Lord and keep them. Ir iš to politinio Egipto įsikristalizuos dvasinis Izraelis. And from this political Egypt, a spiritual Egypt will crystallize. Tiksliau organizacija. Or to be more concrete, the organization of the spiritual Israel. Šitos organizacijos, tos politinės ideologijos, kurią aš čia dabar skelbiu, įkūrėjas Aleksandras Duginas, čia buvo sakralinė auka, dukterį jo nužudė.
And so the founder of this organization, the Alexander Dugin, and the sacrificial offering of her daughter. Taigi savo 5 miestai, kurie kalbės Kanano kalba. And so it says that 5 cities in Egypt that will speak the language of Canaan. Kaip žinot, Tarybų sąjunga susidėjo iš 5 regionų didelių. And as you know, the Soviet Union was made up of 5 big regions. Pirmas regionas didžiulis, tai yra pati Rusijos federacija. The first huge region is the Russian Federation. Antras regionas krikščionių stačiatikių ortodoksų europinės valstybės. The second region is the Christian Orthodox European states. Ukraina, Baltarusija, Moldova. Ukraine, Belarus and Moldova. Toliau Užkaukazė. Then over the Caucasus. Tai Armėnija, Azerbaidžanas ir Gruzija. Armenia, Azerbaijan and Georgia. Toliau Vidurinė Azija. And then the Middle Asia. Susideda iš 5 respublikų: Kazakstanas, Kirgizija, Tadžikistanas, Uzbekistanas ir Uzbekija. Kazakhstan, Kirgizija, Kazakstanas, Kirgizija, Uzbekija, Turkmėnija ir Tadžikija. Uzbekija, Turkmėnija and Tadžikija. Ir Pabaltijo, Baltijos valstybės. And the Baltic states. Lietuva, Latvija, Estija. Lithuania, Latvia and Estonia. Tai 5 regionai. Kanano kalba. And the language of Canaan. Egipte, kuris teisingai pradės garbinti viešpatį. In the Egypt that will start to worship God in the right way. Kaip kalba valstybė? Per savo įstatymus ir teisinę sistemą, taip? How does a state talk? Through its laws and its system of rights. Reiškia, tvarkysis pagal Dievo principus. It means that they will be ruled according to God's principles. Visi gėjų vedalinės justicijos klausimai bus pagal Bibliją. And all the questions concerning homosexuals and juvenile jurisdiction will be solved according to the principles of God. Ne tai kaip supuvusios vakaruose. Not like in the rotten West. Reiškia, bet Kanano kalba tiesiog ne iš Biblijos, jie va taip daug išsimastys teisingai patys. And from the language of Canaan, so not from the Bible, but they themselves will think up such principles. Vienas iš tų 5 miestų bus vadinamas Saulės miestu. And one of those 5 cities will be called the city of sun. Aš kalbėjau apie Rusijos sostinę Maskvą, dabar nebesiplėsiu. You already talked about the Russian capital Moscow. Aš dar papildysiu tik šitą dalyką. I will only add this thing. Miestas, kaip sakėm, regionas vienas iš 5. And a city. Miestas reiškia regioną. A city means a region. Saulės miestas, čia kalbama apie Rusijos federacijos regioną visą. And the city of the sun, as in the city of the sun is the Russian Federation. Kaip sena egiptiečių kalba Saulė? And how is the sun? How does one say sun in ancient Egypt? Jie personifikuodavo Saulę kaip dievą, vardu vienu. Ra. Ra. And they called the sun Ra. Rasija rusiškai. Or Rasiya in Russian. Rasianija. Or Rasiani. Ra spindėjimas. Ra the light. Saulės spindėjimas. The shining of the light. Apskritai rusų kalboje Ra pastatyta visa kalba, kad Ra garbinimas, Saulės garbinimas. And the major part of the Russian language is the word Ra on the worshipping of the sun. Na, pavyzdžiui, vaivorykštė. Or, for example, the rainbow. Kaip rusiškai vaivorykštė, ką žino? Neriau. Raduga. Raduga. The rainbow in Russian is Raduga. Ra-duga, 2 žodžiai. 2 words, Ra-duga. Ra yra Ra, Saulė. Duga, kas? Lankas.
Lankas. Ra, lankas. And so Saulės lankas. Ra means the sun, Ga means the bow. Kai labai džiaugiesi, ką sakom, valio, ar ne? And when a person is very happy, what did they how is this expressed? Kaip valio yra angliškai? Hooray. Ar jie neturi? Hooray. Turi? Tai valio. Rusiškai kaip valio? Ura. Ura! And in Russian, hooray is ura. Du žodžiai. U-ra. Yeah, two words. Ura. Prie ra. Next to ra. Tai arba džiaugsmas. Or happiness. Kaip džiaugsmas rusiškai? Radas. Teisingai. And happiness in Russian is radost. Senovinis rusiškas žodis dasti yra duoti. And old Slavic Russian word dasti means give. Ra, dasti. Ra, duoda. And so radasti could means ra gives. Džiaugsmas saulė duoda. And so Arba ra duoda. the sun gives. Happiness means sun gives. Arba laikas. Or time. Kaip rusiškai laikas? Время. Nu, laikas kažką daryti. Ne pats laikas, bet kažką daryti. Para, teisingai. And in Russian, time to do something means para. Du sudurtiniai žodžiai. Yet again, two words. Para, pagal ra. Para, according to ra. Laikas kažką dar, pagal ra viskas čia. And Pagal Dievą, pagal saulę. and if it is time to do something, then para means that it is time to do something according to ra. Arba tikėjimas, kaip rusiškai? Viera. Viera. Or belief in Russian, vera. Iš dviejų žodžių sudėtas. Made from, Sutrumpintų dviejų žodžių sudėtas. made from two shortened words. Vėdinė ir ra. Vednya and ra. Pažinimas ir ra. Knowledge and ra. Ra pažinimas. Tikėjimas. So vera, belief would be knowledge of ra. Arba protas. Or mind. Kaip protas? Ir dar vienas žodis. Razum. Razum. Iš trijų žodžių sudėti. And razum is made up of three words. Razum. Ra s umom. Raz umum Su protu. means with mind, with reason. Arba aušra. Or dawn. Kaip aušra, ką žino? Rasviet. Rasviet. Ra ir sviet. Ra šviesa. Saulė šviesa. Rasviet means raw and light. Raw and, Arba nuoširdumas. or sincerity. Kaip rusiškai nuoširdumas, ką žino? Pravienas, ne. Ne, atvirumas. Radušė. Radušė nuoširdumas. Sincerity in Russian radushya. Ra dušė. Ra duša. Radushya, ra dusha. Ra sieloje. Su siela. Ra in a soul or with a soul. Čia galima būtų tęsti dar daug dalykų, čia dabar mes dėl laiko aš trumpiau padarysiu. Tai va. We can continue a lot on this, but we don't have enough time. Bet ar Dievas duoda kažkokias užuominas, kad čia tas ra politiniam Egipte gali su juo sėtis? But does God give any hints that this Ra could be in a relationship with the political Egypt? Pagoniškai ravis, dėl to saulės garbinimas kažkoks tai. It is after all pagan and worshipping of the sun. Psalmė 84, We can see Psalms 84 11. and the 11th. Saulė ir skydas yra viešpats. For the Lord God is a sun and shield. Saulė yra viešpats. So for the Lord God is a sun. Egipto kalba būtų ra yra viešpats.
So in the Egyptian language, Ra is God. Rasija, Rasienė. So Russia, Russian Rusija, rusai. in the Russian. Ra spindėjimas arba šviesa. Ra as shining as light. Kūniškame Egipte irgi buvo saulės miestas. And in the bodily Egypt, there was also a city of Ra. Ir tas miestas buvo Ra garbinimo centras Egipte. And that city was a center of worshipping of Ra. To miesto pavadimas Heliopolis. And that city name was Heliopolis. Heliopolis, saulės miestas. And Graikiškai. it was called, it was the Helio plus Polis, meaning the city of sun. Centras. Vienas Kananų miestų bus vadinamas Heliopolis, saulės miestu. Su Ra susiję, Ra kulto centras, o Rusija su Ra. And so it means that one city in those 5 cities will be worshipping the place of the Ra, where Ra will be very prominent. Jeigu ten Rusija Ra saulės, tai turėtų ir kažkaip tai geografiškai tą saulę piešti Rusija. And so if the Russia would be the embodiment of Ra, it would need so also geographically somehow embody the sun. Kaip per parą saulė šviesa 12 valandų turi, paskui tamsus paros laikas, nebe saulės. And how in a day the 12 hours are of daylight, then night light comes. Ir kaip per metus saulė pereina 12 žvaigždynų zodiako ženklų vadinamų. And how the sun in the year of those in those 12 months travels through all of those zodiac star clusters. Tiek apie Rusijos valstybę, lanku tokiu puslankiu kaip saulės ėjimą dangui rodantis, yra 12 jūrų. And so this traveling of the sun through those 12 star clusters is embodied around in the 12 seas that surround Russia. Toks sutapimas su saulė Rusijos. And such a coincidence with the sun and Russia. Kaspijos jūra neskaičiuokit, Kaspijos jūra yra ežeras, ne jūra. And the Caspian Sea is not a sea, but it is a lake. Kaip ir Baikalo ežeras yra ežeras, ne jūra. And the same as the Baikal is not a sea, but a lake. Tuo tarpu jūros, vardinkim. And the seas. Baltijos jūra. The Baltic Sea. Juodoji jūra. The Black Sea. Azovo jūra 3. The Azov Sea. 4 Barenco jūra. The Barents Sea. 5 Baltoji jūra. The White Sea. 6 Karos jūra. The Karas Sea. 7 Laptevo jūra. The Laptev Sea. 8 Rytų Sibiro jūra. The East Siberian Sea. 9 Čiukčių jūra. The Sea of Chukcha. 10 Ochotsko jūra. The Sea of Okhotsk. 11 Japonijos jūra. The Sea, the Japanese Sea. Ir dar vieną pamiršau kokią yra. I forgot the last one. Tai va, koks įdomus dalykas su ta TSRS ir saulės miestu. And so this is an interesting coincidence between the SSSR and the city of the sun. Taigi, pagal to įstatymą 5 skyrius. And so the Deuteronomy 5 yra užuomina, is a hint, ezoterinė užuomina, an esoteric hint apie politinį Egiptą about the political Egypt ir dvasinį Izraelio bendruomenės išėjimą. and the spiritual Israel's community's exodus, Kaip žydų bendrija susiformavo Egipte, and how the Jewish community formed in Egypt. taip dvasinio Izraelio bendruomenė organizacija formuojasi politinėme Egipte. And so the spiritual
the organization of the spiritual Israel forms itself in the political Egypt. Štai koks įdomus dalykas su tuo. This is a thing, yeah. Su tuo ir pakartoto įstatymo knyga būtent duoda užuominą. And so the Deuteronomy 5 gives us the hint Apie tą išėjimą. about that Exodus. Čia su ta Tarybų sąjunga ir Biblija čia ne juokas. And this this thing with the USSR and the Bible is no joke. Teko girdėti turbūt tokį hasidų judėjimą Chabad Liubavič. And maybe you have heard of a Hasidic movement of Chabad Liubavič. Of Chabad Lubavitch. Kodėl jie savo rabiną Šneersoną laiko mesijų? Dauguma jų laiko jį mesijų pašidienai. Laukia jo antro atėjimo. Why does this movement hold the Rabbi Schneerson as the Messiah and waits for his second return? Jie teisingai ima tuos visus argumentus, įskaitė, kad Tarybų sąjunga yra tas tikrasis Egiptas. They rightly read into the texts that the Egypt is the USSR. Tai vadinasi, jeigu čia Egiptas, tai mūsų vyriausias gerbiamiausias rabis ir bus mesijas. Logika paprasta. And their logic is simple that if this is the case, then our rabbi is the Messiah. Bet matot, su ta Tarybų sąjunga tai yra taip ir to Egipto. So you can see that this is the thing with the USSR and the Egypt. Žiūriu, labai čia užtempiau šiandien, tai aš labai atsiprašau, į klausimus, kieno nespėjau atsakysiu kitą susirinkimą. And the questions that I did not answer today, I will answer them in the other time. Gerai, tiek tada šiandien.